Būkite pasveikinti visi tie, kurie tęsia savo žygį Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosiose varžybose. Su jumis sveikinamės iš Jonavos kartu su transliacija pristatančiais Depo. Juškevičius iš toli pataiko antrąjį savo tritaškį. Adas Juškevičius. Juškauskis randa Huskyčių, o šis randa du taškus. Perima kamuolį Jeffrey Gerrardas, į greitą puolimą metas jonaviečiai. Edvinas Šeškus 11-8. Prie parketo tokių antrų šansų nebeturėjo nei vieno Alytaus komanda. Bičkauskis daug klaidinančių judesių, sudėtingas netaiklus metimas. Patsima kamuolį Dovis, 2 iš 8 kol kas pataikė Alytus. Lukauskis iš vidaus į lauką, Žukauskas pagavimas metimas, tinklelio dugnas. Ir dar viena klaida, ir dar kartą Mindaugas Lukauskis. O! Mindaugas Lukauskis. Matam daug pavadinimų versijų. Rakamas orinukas ir taip, manau, kad būtų supratama, apie ką kalbam. Glinas Kovskis. Jokielinio pabaigos. Watsonas. Keiveris persekėjo Watsoną. Watsonas gražiai surado Goraną Huskyčių. Garsiau savojo žodžio serbas dar netarė. Keiveris. Randa Minata. Šis nuo lentos pelno du taškus. Saviškius. Bičkauskis iš toli, 3 taškai. Kaip gražiai ir elementariai sukurta galimybė. Turios. Kaip aktyviai spaudžia Dovi Bičkauskį, Amadas Keiveris, tačiau kamuolį išsaugo Jonavos įžaidėjas ir Edvinas Šeškus pataiko savo pirmąjį. Dovis Bičkauskis ieško Gorano Huskyčiaus. Huskyčius sugeba išsilaikyti aikštėje, priimdamas sudėtingą perdavimą. Jeffrey Gerrardas. Galimybė pelnyti taškus, bet to padaryti nepavyksta. Šeškus bandė stabdyti pražangą. Amata Keiverį galiausiai tą darė. Laksa, bet Laksa praleidžia Juškevičių polegalinę liniją. Edvinas Šeškus, tiesa, Juškevičius neatakavo pats. O tą daro Mindaugas Huskyčiaus. Koks išilgas perdavimas. Glynui Watsonui, Watsonas perkontrauja Arną Peručką. Gerajus Grantas labai nori įmesti kamuolį Eigirdui Žukauskui. 3 sekundės grėsė, tačiau įmėti taškais nepavyksta. Keiverio rankose kamuolys, Keiveris suranda Eigirdą Žukauską. Kiek... Huskyčius Gerrardui laisvas, Jeffrey Gerrardas pataiko iš toli. Savo žaidinėja kamuolį. Dabar jo užtvara Bičkauskiui. Bičkauskis renkasi verstis arčiau krepšio, perduoda kamuolį Huskyčiui. Huskyčius šokinėjo. Du taškais. Kada pastarąjį kartą reguliariojo sezono MVP atkrintamasis baigė neiškovojo. Bičkauskis vienos pergalės metu jau beveik uždarytų seriją. Huskyčius. Huskyčius klaidina varžovą. Goranas Huskyčius. Glynas Watsonas prameta iš toli. Keiveris. Jeffrey Gerrardas dar blokuoja varžovo metimą. Lukauskis vos pataiko į lanką. Finalinė sirena. Virginijus Šeškus tėškia kaklaraištį į žemę. Edvinas Šeškus vandeniu laisto publiką. Mes ką tik stebėjome istoriją, ponios ir ponai. 80-75.